Labas vakaras, Lietuva! Wow! Labas vakaras, mėly teisėjai. Pradėsim būtent nuo jūsų. Visų pirma, pažadėkit mūsų žiūrovams, kad mes nesam susitarę, kad mes nebuvom surepetavę ir kad jūs žinot tiek pat, kaip ir jie, tiksliau sakant, nieko apie tai, kas prisiekiu. Dabar bus. Jo, prisiekiu. Tai, tik susitarkim. Ačiū. Susitarkim, kad agurkų man nepjaustysit iš visur. Taip, taip, toks susitarimas buvo. Ir dar labai, labai svarbus aprašymas. Matot šitą dėžę? Prižiūrėkit ją gerai. Na, ta prasme, Rūta, tai nejuokinga, nes aną kartą kažkas pavogė mano kojinis iš rūbinės, tai dabar aš nusprendžiau viską paimti su savim. Taigi, ir jeigu jau pradėjom apie tą kartą, jūs atsiminat, aš manipuliavau jūsų daiktais. Šį kartą aš manipuliuosiu jūsų mintim. Ir šitas daiktas, tai toks pakabukas, dovana nuo kito Lietuvos talentų dalyvio ir kuo ypatingas tas Rubiko kubelis. Kiekvienas jo šonas yra kitos spalvos. Samai, tai jums. Apžiūrėkit, kad čia paprastas, normalus daiktas. Rūta, aš norėčiau jūs paprašyti išeiti. Taip, Rūta, aš norėčiau, bet aš to nedarysiu, nes pagal jūsų akis aš matau, kad jūs niekur su manim neįsit. Kaip tas mano mintis? Būtent to aš šiandien ir užsijėmu. Aš eisiu pas kitą vyrą, kuris mano manipuliuoja vakare pas savo. Supratau. Rūta, išsirinkit vieną iš mūsų vedėjų, kuris man truputį padėtų. Nu, tai galėtų būti. Iš vedėjų? Taip, iš vedėjų. Tebūnė, tai bus Ramūnas. Gerai, Ramūnai, kviečiu jūs čia. Ramūnai, jūsų užduotis bus tiesiog stebėt, kad aš nežiūrėčiau ten. Samai, jūsų užduotis dabar padėt kubelį ant stalo tokiu būdu, kad viršui būtų labiausiai patinkanti jums šiuo metu spalva. Samai, sakykit, kaip padėsit. Aš padėjau. Jau padėjau, taip? Taip. Ramūnai, jeigu aš teisingai įsigilinau į samą psichologiją, tai turėtų būti raudona spalva. Taip? Taip. Samai, sakykit taip, nes jie nemato. Taip. Puiku, puiku. Samai, perduokit kubelį Marijonui. Ramūnai, o jūs aš paprašysiu laikyti rankas ant mano akių. Gerai? Ir man reikės taip pat išrinkti spalvą. Gerai, gerai. Taip, Marijau, dabar padėkit taip, kad jūsų mėgstamiausia spalva būtų viršui. Jūs padėjot? Padėjo. Taip. Padėjo, taip. Aš žinokit, Marijau, neseniai aš skaičiau jūsų interviu ir sužinojau, kad jūsų mėgstamiausia spalva mėlyna. Būkit originalesnis. Padėkit kitą spalvą. Gerai, plau. Dar laikykit, Ramūnai, dar laikykit. Apie Rūtą skaitėt interviu? Taip, Marijonai, padėjot? Taip. Žinokit, Ramūnai, jeigu tai būtų Rūtos ranka, aš pastovėčiau dar. Bet dabar aš tiesiog iš karto pasakysiu, kad Marijonas turėtų pasirinkti žalią spalvą. Iš kur jūs, Vilniukštį, žinot šiandien? Taip. Ačiū, Ramūnai. Ei. Na, čia siunčiu jums žiūrėjų signalus. Žinokit, aš labai daug apie jūs skaičiau ir žiūrėjau talentus. Bet dabar jūs neklausykit, gerai? Rūta, vis dėlto aš turiu jums vieną klausimą. Neužilgą aš kviesiu juos į sceną. Jūs neklausykit. Naivu tikėtis, kad jie dar sugrįš. Todėl, Rūta, jeigu vietoj Marijono ir Samo čia galėtų atsirast bet kokios pasaulinio lygio žymybės, kas tai būtų? Sakykit greitai. Jacksonas. Michaelas Jacksonas? Taip. Gerai, ir dar? Ir Whitney Houston. Ir Whitney Houston. Taip. Michaelas Jacksonas ir Whitney Houston. Taip. Puiku, prie to mes dar sugrįšim, o dabar jau galit klausyt, dabar aš kviečiu Samą ir Marijoną į sceną. Dar galit šitą paimti. Vėl kapos. Tiek to. Aha. Sveiki. Bet sutarėm, nekaposit nieko. Sveiki. Jūs pažįstat vienas kitą gana seniai ir tikriausiai kartais jums atrodo, kad jūs net skaitot vienas kito mintys. Būna taip? Nu. Gerai, būtent praktika. To mes dabar ir užsiimsim. Aš tiesiog paimsiu Marijono mintį ir įdėsiu Samui į galvą.
Aišku, visi mes žinom, apie ką nuolat galvoja vyrai. Todėl mes... Ne, aš dabar ne apie tai. Todėl mes išrinksim Marijonui tokią neutralią mintį. Čia yra kortų kaladė, Marijonai visos yra skirtingos. Parodysim visiems. Paimkit pusę kaladės į vieną ranką, pusę į kitą. Gerai, ir dabar kortas iš vienos rankos, o taip išmeskit. Tiesiog mes. Jo, išmeskit iš vienos rankos. Visas taip ir išmeskit? Taip. Tai gražiai, kad gražiai būtų. Kad būtų čiuk. Padaryk šiuk. Kad čiuk. Na gerai, čiuk. Ne čiuk. Neblogai, Marijonai. Visai, nu dar kartą. Gerai, dar paimkit dar pusę kortų, bet mes kad geriau už nugaros. Nes jeigu pataikysit rūtą, iš karto bam. Gerai, čiuk. Paimkit pusę šitų kortų. Taip. Aha, ir vėl išmeskit. Čiuk. Jo, usavo už nugaros. Čiuk. O, čia jau gerai. Yeah. Marijonai, lieka ne tiek daug kortų ir akivaizdu, kad kiekviena iš šitų kortų jau galėtų būti kažkur čia. Galiu paimti? Taip. Padarykit pirštą va taip. Gerai, ir padėkit ant bet kurios kortos. Čia. Ar tikrai ant šitos? Būtent. Gerai, labai lietai, kad aš nieko negalėčiau sukeist. Gana lietai, taip. Aš duosiu jums šią kortą. Galit laikyti ranką va taip. Taip, ir padėsiu. Svarbu, kad ne aš nematysiu, ne samas niekas. Taip, jeigu pirštas, Marijono pirštas truputį nuslystų, ten galėtų būti bet kokia korta. Ne ant tiek gražiai, jo. Būna. Marijonai, pažiūrėkit, kokia tai korta, niekam nerodykit. Samai, ko reikia iš jūsų? Neužilgo aš paprašysiu štai taip uždengti ausis. Kas bebūtų, jūs stipriai laikysit rankas ant ausų, kad nieko negalėtumėte girdėti. Gerai? Galvos nekirsi. Ne, tai ne mano stilius. Gerai, ir žiūrėkit ten, gerai? Dabar? Taip, Marijonai. Dabar? Laikykit. Marijonai, man reikia paimti jūsų mintį. Žiūrėkit ten irgi. Kurią? Samai, kažkas buvo? Nu, kažkokia mintis įkryto į galvą. Jūs kažką matėt, girdėjot, kas tai buvo? Aš girdėjau balsą iš aukštai. Kas tai buvo per balsas? Ta prasme, ką jis jums sakė? Jis sakė, būgnų dama. Būgnų dama, sakė. Marijonai, ką jūs turit? Kokia tai korta? Man jau pačiam įdomu. Parodėk. Parodė. Ačiū, Samai. Nerealu. Ačiū, Marijau. Aš nebegirdėsiu tų balsų. Ne, čia visiškai nepavojinga. Tai dovana jums, jūs galite prisėsti. Galiu pasiimti. Taip. O žinokit, košmaras. Dar yra laikas, dar kai ką patikrinsiu. Patikrinsiu, kokia yra jūsų intuicija. Čia aš turiu tokį raktą. Samai, pabandykit tiesiog atspėt, bus labai paprasta raktas kairiai rankoje arba dešiniai. Nu, kur? Nu, tu paėmėjai šitą raktą. Paėmėjau jo, bet tai būtų neįdomu. Žinokit, net ir tai būtų neįdomu, būtų įdomiau. Būtų įdomiau, jeigu raktas būtų kišeniai. Jo, pagal reakciją matau, kad irgi nelabai įdomu. O jeigu būtų Marijono kišeniai, tai būtų geras triukas. Rimtai, Marijonai, pažiūrėkit kišenėse. Kada jis spėjo? Na, yra? Kurioj kišenėje? Nu, žinau, šitos užsiūtos? Šitos užsiūtos. Gal šitoj, pažiūrėkit. Šitoj? Taip, ne, šitoj, va šia. Čia nėra iš viso kišenės. Nu, turiu omeny, va šitoj. Kažką gal. Aikiu savo. Kažkas yra? Ne, nėra. Marijona, aš neužtaisiu jums 100 litų. Nėra. Palaukit, duokit man. Na, tai gana įdomu, bet nuo ko galėtų būti tas raktas? Na, tikriausiai nuo šitos dėžės. Reiškia, reikia pažiūrėti, kasgi ten. Gal galit nuleisti?
Kad tai įsidėjo? Atidėjo. Iš tikrųjų, aš jūs apgavau, ten ne mano kojinis, ten kai kas, kas yra žymiai įdomiau. Ten tokia savotiška prognozė. Rūta, pasakykit dar kartą, kokios tai buvo žymybės. Michael Jacksonas ir Whitney Houston. Būtent jų nuotrauka čia ir yra. Nu, tik vaikystėj. Bet, palaukit, tai dar ne viskas. Įdomu, kad Michael Jacksonas būtent tokiu įsvajojo būti vaikystėj. Čia turi tokią tatuiruotę, marionai. Matot? Čia netyčia nebūgnaudama. Ten būgnaudama. Ir dar. Aš žinojau, kad ne visi patikės, jog čia būtent jie vaikystėj. Todėl iš kitos pusės aš užrašiau jų vardus. Kada? Tai irgi jums. Bet tai dar ne viskas, Dabar, šitoj salėj, būtent Michael Jackson ir Whitney Houston sėdi ten ant sofos. Nu, baigi čia, aš jau pajaukavau šią nesąmonę. Nu, Rūta, kaip jūs patikėjote, tengi nėra jokios sofos. Ačiū.